Nu ką, Hebrite, labas rytas. Atsibudau nuo jų oficiuką. Pasiėmiau kavos. Padavau dokumentus. Iš karto be problemų. Davė rampą, sako, iki antras duris, va ten prie 21 rampas. Va ten prie tų mėlynų. Nežinau, čia matas, nesimato. Eik ten, duos tau rampą. Tai va, gavau iš karto rampą. Tai viskas. Jokių šiam problemų. Taip užėjau į vidų, ten vidui prieimą iš karto narvskai kalėjime toks, kad niekur nevaikščiotum. Ir ką? Nieko, iš karto rampą pažiūrėjau, vidui sandėlys tušės. Ne tai, kad nebūtų vietos čia mano to iškrauti vakar. Tai, žodžiu, įdomi čia jie dirba. Nu, bet yra kaip yra. Dūriu rampą, užėjau į vidų. Šiaip jie ten į tą pro savo narvą tai leidžia, tik tais žmonės, kad nu, darbuotojas pamato tave ir leidžia. Viskas gerai, išėjau, užtraukau ten šmutkes iš priekabos, visokius kampus ir ten taip toliau. Nuėmau tą skersinę lentą. Niekas sakė, galėjai į mašiną laukti, iškrausim tai. Tai va, laukiu, kavos pagersiu. Pakrojimo da sekančią neturim, bet turėtų gal atsiųsti kažką. Va, šiaip čia pakrovėme, iškrovėme viskas gerai, čia dušas yra, į tolets ir kavos duod nemokamai, kiek nori. Nėra blogai. Nu ką, išsikruojam, va matom fūras stovinčias, laukiančias, prie tuščių rampų, nes nėra laika turbūt. Įdomi čia vieta tokia. Gal darbuotojai pas jos čia mažai, gal 3 žmonės dirbant visą sandėlį. Nežinau priežasčių, nesvarbu, išsikruojam. Gavau pakrovimą. Čia dabar netoli pasikrausiu. Shoppinge. Kažkokį tai metalą turbūt. Nepasisekė su metalu. 24 tonos bus. Ir važiuosiu į Bergeną. Pirmadienį Bergenę Norvegijoje iškrovims. Na, aš aišku, pat į Bergeną nevažiuosiu. Rytoj. Nes ten nėra kur stovėti. Tai va, tai tokie va reikaliukai. Kažkur stuosiu pakeliui Norvegijoje iki pirmadienį. Nu, čia dar viečikė, kur galim stovėti, bet aš čia visai gerai pastovėjęs buvau pas juos viduj. Visai čia man gerai nuskilo. Neišvarė, nieko. Kamputė atsistojęs prie senikės, niekam netrukdžiau, tai ir neišvarė. Ką važiuojam krautis? Senėjanam gale, nebuvau Bergeno, Norvegijos. Tai kartais galim pavažiuoti, jeigu dažnai pradės siuntinėti Bergeną, tai man jau blogai. Kuro sąnaudas didelės. Kai girte, kai dirbu, tai buvo dzin. Kai nesu savo mašiną, važiuoju bet kur, smagu ten važiuoti. Dabar visai nesmagu, kai per kaminą pinigai išeina. Geriau va kur lygo važiuot. Jau geriau kokią Olandiją duot. Va. Nors ten irgi biški kamščiai čia buvo, va irgi. Vairuotojas kai važiavo, tai kamščiuose niekada norma negeresnė. Ar Skandinavija ir į Stavangerį pavažiavo, ir ta vis tiek nieko čia geriau nesigavo. Nesigavo geresnė norma negu kad be Skandinavų. Nes ten tai kamščios papuolė, tai da kažkas, tai kokie apvažiavimai, keliai Vokietijai kažkaip dažnai uždaryti buvo. Reikėjo ratais važinėti visur. Va. Po 600 metrų, sukite dešinė. Važiuojam. Ir beje, teks staliuką jau nusimti, Norvegijai. Čia už staliukus yra ir visokius didelės planšetės, kas pasidėjo laptopus ant panelės. Tai yra 3 įspėjimai berods. Norvegijai, ir jie yra lifetime, kas nežinot, visam gyvenimui, ta prasme, nedings tie po kažkiek laiką, po metų, po 2, žodžiu, 2 kartus įspėjai tave, kad važiavai su kokiu nors staliuku ribojančiu matomumą, nu jis iš tikrųjų riboja, aš negali ginčytis, tikrai, sako Volvoj, dar ne taip, kas su Scania mažai, tai sako, daug stipriau ten blogesnis matomumas, Volvoj dar ne taip žiauri, ta panelė žemesnė tokia. O Scania kažkaip lankstas mažesnis atrodo. Nu, čia taip sakė man. Tai nežinau, pats
negaliu pakomentuoti šitą, bet kaip pat, bet Scanijoje tai ypač blokuoju vaizdą ties staliukai ir taip ne tokį tobulą tą vaizdą. Tai va, tai trauči, tai nenoriu sumeluoti, ar ne 800 eurų bauda yra trečią kartą, jeigu pagaun, ir dar gausi, atrodo, banai įvažiuoti į Norvegiją, tai staliuką reikia nusimti. Aš jau, man atrodo, vieną tikrai turiu, dėl antrą neatsimenu, ar turiu įspėjimą antrą, ar neturiu, bet vieną, atrodo, turiu, kažkada su 10 colių planšetę važinėjau, tai gavau, bet man atrodo, vieną kartą gal esu gavęs. Tai nėra jauku. Du kartus nemokamai pagaun, trečią kartą mokamai. Atvariau į šiopingą. Reik dabar susirasti, kur mano pakravims. Vadinasi Express Steel Service. Sukite kairėje. Nieko gerą geležį krautis. Plieną tiksliau. Turbūt nebus čipsai. Važiuoju susirasti reikia. Kažkaip neradau nei Google Maps'e, niekur nerodo jo. Tai kažkaip jisai įdomiai čia parodyti. Nu, pat pagal pašto kodą atvažiuosiu. Pasižiūrėsiu, čia gal kažkas bus. Turi kažkas būti. Svarbu apsižiūrėti, kad traukinys nenuskintų nuo vaizdo. Tai būsiu iš tų, kur nepastebėję traukinę. Po 200 metrų pasieksite savo kelionės tikslą. Nu, biški malko pakrauta. Turėčiau rasti kažką. Va, čia atvažiuoju. Mellerhamnan kažkoks tai. Tai čia ir bus. Greičiausiai šitą mostę kažką čia ir kraus. O čia geležies kažkokias atraižas. Reikia eiti įsičekindama. Nu va, įvažiavau į uostą. Atvažiavau, pasakė, į kurią vietą eiti į ofisą nuėjus. Va, krausios špulėse armatūrą. 10 ar 12. Daugiausiai bus, atrodo, 10. Tai va, taip atrodo. Laukiu, kol atvažiuos karistas koks nors. Nu, pasižiūrėjau šitas, kiek čia ko kraustai. 10, 9 špulės iš viso. Tai 12, 8 ir 1 10. 2,5 tonos. Atrodo tokias nedidelės, bet sveria. Nu va, susidėjau pagalius. Parašyta susidėti po 2 bruselius po kiekvieną špulę. Čia dar vienam pakraime vairuotojas gavo kilimėlių. Tai va, kaip tik sunaudosim. Pažiūrėsim, kilimėlėje ne pro šalį čia. Kažko tik tais dabar pakrovime sako, kad neturi 2 dvyliktukų. Nežinau, minus 5 tonas. Tai tikiuos nedakraus 5 tonų ir bus liuks. Nu ką, susikrovau, susirišau. Taip atrodo, aš pulikęs. Viską. Tai čia jau dabar high-end ir kilimukai, ir kampukai, viskas yra sudėta. Priekį iksiuką padariau, pirmą špulę, su 2 diržais. Buvo kitus po 1. Aišku, galit sakyti, kad reikėjo visus po 2 daryti. Būtų geriau, aišku, kad būtų neblogiau. Bet užsiknisi. Va, ką užsidarom, varom. Važiuoju lauk iš teritorijos. Reiks prieš Norvegiją dabar nepamiršti tik sustoti, staliuką nusimti,
kad liūdnai nesibaigtų ir diržus pasitikrinti. Kad nebūtų kaip aną kartą gėda, kaip pirštais bada, pasitemk ten. Bet reikia normaliai, ką būtų. Freja dar atsintė maršrutą, kaip iki Bergeno važiuot, siūlo važiuot per 7 kelią. Sakau, va, girdė nebes punk, sakau, per 16 važiuosim, tam antrą ir taip toliau. Ten tuo 7, tai ten jeigu nieko negaila tau, tai gali važiuoti. Galėsiu kada navigacijai parodyti, kaip, kokie ten tuneliukai ratai sukas ten ir taip toliau. Esu vieną kartą važiavęs, tai kryžių uždėjau kaip ir kartu su 15 keliu. O patraukinys važiuoja. Pasikruovė. Gerai, ką pastebėjau. Tai galėjau ir nepastebėti ir važiuoti. Električka. Kažkas sprogstama. 1942 5,1 daris, taip kas netingit, pasižiūrėkit, ką čia veža. Kažkas sprogstama. Gal kokio acetileną, balionus. Gali tai būti. Nes čia metalą gamyklą gal ten virin. Dar kažkas. Ar šiaip kažkas, nežinau. Važiuoju šitam Kalšioga miest Švedijai. Čia, kaip suprantu, yra Bofors gamykla. Kažkokia tai. Saab dar čia prie to pačio. Bofortas, man atrodo, pabūklus gamin, taip toliau. Visokius. Po 700 metų tankiukam. Žiedinėje sankryžoje rinkitės antrąjį išvažiavimą. Gal ne čia būtinai, gal kažkur kitose vietose. Čia va, Nobelė yra gimtinė, viską. Kažkur ženklas buvo. Po 300 metų Nobelis dinamitą išrado, kas nežinot. Rinkitės antrąjį išvažiavimą. Kas nesimokėt mokykloj. Daug čia tokių pas mane truput, ne? Ir ten kažkur virš 9% savo pinigų, kai mirė, paliko Nobelio premijai. Va, kad visi išradinėtų gerus dalykus. Tai va, jeigu gudrus esat, gausit Nobelio premiją. Jeigu kažką gerą išrasit. Čia va, matom Max burgerius. Švedijai neblogi burgeriai Maxą. Patink man. Brangiau biškį negu McDucks, bet man atrodo, kad skaniau. O čia va, matom mokyklą kažkokia tai. Taip atrodo mokyklos jų. Seniai kažkada nerodžiau. Po 300 metrų žiedinėje sankryžoje rinkitės trečiąjį išvažiavimą. Ekskursijų nedarau. Aišku, čia tokias pravažiuojamos ekskursijas. Mažai ko vertas. Nepalyginti su tokiom, kur kai buvau Göteborge. Čia dar kas gerai, kad va šituose vasalelėse švedai neprisodin. Pas mus labai mėgėjai gėlininkai, sodininkai, daržininkai. Nežinau ar specialiai ar nespecialiai, bet prisodin šitų visokių medelių, krumelių. Ir, pavyzdžiui, nu su fūra tai dzin, bet kai su lengva važiuoji, nematai. Atvažiuojančio turi privažiuoti grinai, tada sustuoti. Ir tada tik matysi, ar yra mašino, ar nėra. Žodžiu, blokuoji vaizdą, kad nematytum. Gal specialiai, kad prisistabdytum. Va, bet čia kažkaip tai nedaro taip, kad nematytum.
Nu, kai kur yra buvę, bet labai retai. Čia tipo žiedas. Da, čia pamiršau prisipilti vandens į kaniuką. O, degalinė. 273, tas ta vien salerka. Biškiu brangu. Nu ką, atvariau muitinę. Nuėjau KGH, KGH nieko apie mane nežino. Skambino Frey. Aiškinas tam. Tada skambinam lietuviam, čia lietuviai organizuoja šitą krovinį klientai. Tai, žodžiu, aiškintis, nu tikiuos šiandien sutvarkys. Nebus vėl pravalo, kaip aną kartą. Tai va, stoviu, galim kavykės pasidaryti. Pareinu savo patenkins iš muitinės, prisistatę muitininkai, žiūriu, prie mašinos jau trinas. Atidary galą, žiūriu. O aš prieš tai buvau nuėjęs šitų diržų pasitikrinti. Tai gal užmatė, kad čia vaikščiau. Ir tipo nuėjo, pažiūrė, gal kažką į tašpulę sudėjau. Žodžiu, steb. Kodė smagu Norvegijai. Atvažiuoju va į parkingą. Į viens būni. O čia gal mokams pasidarė. Kažkokie ženklai yra. Reik privažiuot paskaityti, tai vėl nuskausminus. Buvo, maksimum 15 valandų lengvikiam negalim. Žodžiu, normaliai viskas. Galiu 15 valandų, tai 9 va pasidarysiu, liuks. Šiaip čia būtų bloks parkings labai, jeigu būtų slidu. Nes yra įkalnė, bet dabar kai neslidu, tai dzin. Bet vat, žemos toks patarims, niekad nestuoti parkingą, jeigu atvažiuoji, matai, kad į kalną. Kokioje Norvegijoje dažnai būn. Tai sustuosi, po to nebeišvažiuosi iš čia. Nu, gal ir išvažiuosi, bet bus blogai. Gali problemų turėti, kad po to neišlifuosi, va ten į kalną į viršų reikės važiuoti. Arba net iš parkingo vietos neišsijudinsi, tai būn. Ai, sakiau, dar parodysiu, kaip navigacija veda ir per kur gali važiuoti. Tai žodžiu, nu aš prasivedęs esu tašką čia užsidėjęs, kur matot. Pro čia važiuoti, o navigacija vat pro šitą va keliuką, va čia va pro, va taip va pro čia va matot, bet tai va čia va yra tokių, tas keliuks tai visai nieko gerai yra, tuoj prizuminsiu, čia va pavyzdžiui, va tu kaip pasiraitysit, kas važiuosit, labai jeigu mėgstat pasiraityt, va čia serpantiniukų gausit, čia va matot, koks čia tunelis yra, žinau. Va tas va, ratu va taip važiuoja, atvažiuoja, čia sukis taip va ir taip ratu va, jau. Čia kosmosas, žodžiu, čia salerkas tiek prideginsi, čia ir taip aš prideginsiu salerkas. Bet čia pro čia tai kai važiuosi, tai ten iš vis kosmosas bus, kurios sąnaudas 50 litrų bus. Va, tai nieko gero. Vsio, reikėjai palsiauti. Tai va, reikėjai, galvoju, dar ką nors užvalgyti biškį, arba gal nevalgysiu, nežinau. Bet kažkaip gal biškį noris, gal vėl šaltienos reik pavalgyti. Čia kol laukiau, būt ar brodo dieną pavalgiau tiek žinių. Tai dabar vėl kažkaip pralkau. Tai su šaltiena, čia kiti sako, valgo su actu. Šaltiena, aš nesugirdėjęs net, kad valgytų kas nors su actu šaltieną. Komentaras ten prirašė, kad su mirko kaip sušio, tipo, į atstą, tipo, praskėdi su vandeniu biškį, tipo, valgė. Reiks kada nors paragauti, gal čia visai kietai. Tai va, o šiandien užteks. Pravažiavau salerką per kaminą ein, jau normikė iki 30 pakilo. Na, Ventspilį dasipyliau kurą, ten iki viršaus dar. Tai jau dabar 30.
su metalu čia nieko gera. Čia va dabar užkilau kalniuką tokį, nusileidau. Už Oslo ten į 16, kai įsukai, tai. O da, ten remontai prisistabdai, žiedukai, taip toliau sustoji, tai ten. Inkeliuks, kriuks, žodžiu. Nu ką padarysi? Negalgi vis laik būt vato. Tai va, labanakt.